Sveiki, Lukrecijus Tubys, portalas 15 min, sveikinuosi su jumis iš Teisingumo ministerijos. Netaip seniai portalas 15 min paleido projektą Lietuva už grotų, kuriame kalba apie užsienyje kalinčius lietuvius. Ir šiuo metu esame publikavę dvi gerai žinomas istorijas apie Jungtiniuose Arabų Emiratuose kalinčią Emiliją Sadleckaitę ir kartu apie Indonezijoje kalintį Mindaugą Veriką. Kokios yra naujienos jų bylose, pavyzdžiui, kokia yra galimybė Mindaugui Verikui grįžti į Lietuvą ir taip pat kokia yra padėtis su užsienyje kalinčiais lietuviais bendraujame su Teisingumo ministre Evelina Dobrovolska. Sveiki. Sveiki. Pirmiausia, pradėkime nuo Emilijos bylos. Ar galite patvirtinti, jog jinai į Lietuvą dar negrįžo? Šiai dienai dar ne, ir būtent kaip labai tiksliai pristatėte pačią temą, tai mes turime platesnę tos iššūkius, nes ne su visom valstybėmis turim tas sutartis ir ne su visom mes turim teisinį pagrindą, kad galėtume savo piliečius, tie, kurie išreiškia norą grįžti į Lietuvą atlikti tas bausmes, na, priimti. Tai tų iššūkių mes turime ne tik paminėtais atvejais, bet ir kitur, kadangi jau teko turėti susitikimus su keliais mūsų ambasadoriais ir būtent diplomatų vaidmuo, na, šiose bylose yra labai esminės. Būtent diplomatai padeda užmegzti mums ryšius, ką teko sužinoti, bet tų bylų, kurių mes žinome, tikėtina, kad ir Kenijoje artimiausiu metu gali būti, kad du mūsų piliečiai sulauks laisvės atėmimo bausmės, tai dar laukime, bet jau žinome, kad yra aktuali tema, jau mėginam užmegzti ryšį tiek su Teisingumo ministru, tiek su jų valdžios institucijom, na, kad jau prevenciškai galėtume veikti ir žinant, ko galime tikėtis, mėginti sudaryti tas sutartis. Mes dar prieisime prie platesnio konteksto apie užsienyje kalinčius lietuvius, Kenija paminėjot irgi yra įdomu, bet dar kalbant apie Emiliją, kodėl nepavyko jai sugrįžti? Mes dar rugpjūčio mėnesį kalbėjome apie šią bylą, keletą metų atgal mama siekė užmegzti kontaktus su ambasada, su diplomatais, su vietos institucijomis, bet rezultato dar nėra. Tai pagrindinis iššūkis, kad mes neturime teisinio pagrindo. Tai yra tuo atveju, kai Lietuvos Respublikos pilietis kreipiasi, kad nori grįžti į Lietuvą, jis yra Europos Sąjunga, tai mes neturime problemų, nes turime tarptautinės sutartis vidinės ir tuo pagrindu perimam tos žmonės. Kai mes kalbame apie Emiratus, tai yra didžiausias iššūkis, kad mes neturime netgi dvišalės sutarties, kaip teisingai paminėjai, dar 18 metais iš esmės procesas visos derybos prasidėjo, mes turėjome tiek iš abiejų pusių, tiek iš Lietuvos, tiek iš Emirato apsikeitimos nuomonėm, kokia dvišalės sutartis galėtų būti sudaryta. Na, dėja, iš jų pusės buvo toks ilgesnis laikotarpis, kai mes nesulaukime atsakymo, mes pakartojame savo poziciją. Kas yra labai svarbu, dar praeitų metų pabaigoje pateiktas buvo būtent ir mūsų inicijuotas prašymas malonės, tai šiai dienai būtent laukime sprendimo, koks būtų jų sprendimas dėl malonės prašymo, galbūt būtų patenkintas, jeigu visgi būtų atmestas, be abejo, bus tęsiamos derybos dėl dvišalės sutarties sudarimo. Tai šiandien padėtis yra tokia, kad laukiama atsakymo iš jų pusės. Tikrai taip, nes būtent tik metų pabaigoje buvo jau pateiktas naujas mūsų mėginimas, tai yra malonės prašymus ir šiuo atveju, kiek mes kadangi bendradarbiavom ir su teisininkais ir žiūrime pagal vietinio kontekstos, kokie galimi teisiniai žingsniai, tai be abejo yra dvišalės sutarties sudarimas, kai matom užstringam ir ilgai trunka dėl na, ir kultūrinio skirtumo, ir dėl teisinių pagrindų skirtumo, ir be abejo mes mėginame visus įmanomus žingsnius, tai yra ir malonės prašymus, nes kaip žinome, na, pilietė yra nuteista iki gyvos galvos, tai yra tikrai būtina išnaudoti visas galimybės, kurias turime. Taip, priminsiu žiūrovams, kad Emilija yra nuteista iki gyvos galvos už narkotikų turėjimą ketinant jais platinti, bent jau taip yra suformuluotas teismo sprendimas. Kalbant apie Emilijos bylą ir apie buvusį ministrą Elviną Jankevičių, po publikacijos rugpjūčio mėnesį jis įsakė, jog duoda žodį padėti Emilijai, kiek jisai gali tą padaryti. Kiek to pažado yra ištesėta? Kas buvo padaryta? Tai kaip buvo minėta, derybos tikrai buvo pradėtos, yra išsiųsti ir projektai, būtent dvišalės sutarties, gauta ir nuomonė, būtent Emiratų Lietuvos nuomonė dėl pačios jau sutarties projekto, tebetesimos derybos, be abejo, nevyksta taip greit, kaip mes esame įpratę Europos Sąjungoje ir būtent reagavimas nėra toks greitas, papildomai yra būtent parengtas ir malonės prašymas, tai yra konkretus teisinis veiksmas. Na ir kadangi tie procesai irgi ilgiau užtrunka pas juos, tai mes dabar turėtų artimiausiu metu, kuri irgi negalime dėja laiko rėmose apsibrėžti, matyti to rezultato. Lygiai greičiai inicijuojam būtent tiek susitikimus su ambasadorium, taip pat inicijuojam susitikimus su institucijom oficialiom, būtent kad galėtum užmegzti tą ryšį ir šiek tiek paskubinti tos procesus. Ar galite patvirtinti informaciją, kad siekta padėti Emilijai buvo ir per kitus kanalus, bendraujant su kitomis valstybėmis,
per religinę liniją, netgi, kaip suprantu, buvo kreiptasi į Vatikaną, ar tai yra tiesa šie žodžiai? Tai būtent, kaip buvo ir minėta, visos pastangos yra dedamos skirtingais būdais, nes mes žinome, kai nėra teisinio pagrindo yra sutarties, tai yra, na, visi keliai yra atviri, tol kol mes negauname kitokio atsakymo, tai mes netgi, kai kalbėsim apie kitas bylas, tai būtent ieškoma įvairių sprendimų, yra mėginama susiekti ir su kitom valstybėm, nes esminis dalykas, ką paminėjo na, tie keli ambasadoriai, su kuriais jau teko nuotoliniu būdu susitikti, kai mes kalbėsim, tarkim, apie Ugandą, kai mes kalbėsim apie Indoneziją, kad ir kitos ES valstybės turi vienodus iššūkius kaip ir mes. Nepavyksta sudaryti dvišalių sutarčių, nepavyksta surasti to kompromiso, nepavyksta įtikinti tų valstybių, kaip, pavyzdžiui, Indonezijos, kad būtų tie neteistieji perduoti. Tai akivaizdu, kad ieškojimas tų sąjungų einant kartu, tai yra labai esminė prielaida, kuri leistų galbūt greičiau procesams vykti. Netrukus perėsime prie Indonezijos, bet dar pabaikime kartu ir su Jungtiniais Arabų Emiratais. Kokių žingsnių papildomų jūs kaip naujoji ministrė galėtumėte imtis arba jau ėmėtės? Tai būtent yra jau suplanuotas susitikimas su ambasadoriai. Yra būtent inicijuotas pokalbis ir artimiausiu metu taip pat įvyks dėl malonės prašymų, tai yra, kaip tas etapas yra reguliuojamas, kad galėtume mes irgi įtakoti. Kitas dalykas, tai yra pačios darybos, tai yra dar kartą jas atnaujinti, priminti, kad yra na, jau projektas, netgi tos dvišalės sutarties, tai yra, na, nesame pirminiame etape. Na ir be abejo, ieškojamos nu, ir kitų valstybių, kurios turi analogišką problemą, tai yra kreipimasis kartu ir, na, ir be abejo, visų įmanomų kontaktų užmezgimas. Kada galėtų įvykti tos darybos su vietos institucijomis dėl Emilijos? Tai kadangi jos vyksta raštu, teikiant būtent pastabas ir būtent pasiūlymus, tai jos yra nuolatinios. Taip. Kalbant apie Mindaugą Veriką, Indonezijoje kalintį lietuvį, jis prašo sugrįžti į Lietuvą, nes bijo vietinės mafijos susidorojimo, bent jau pats taip teigia. Kokios jo yra galimybės grįžti? Tai čia yra analogiška situacija, kai mes neturime dvišalės sutarties. Tai yra na, pradėtos derybos, mes neturime sutikimo, kadangi jau turėjau sutikimo su Lietuvos ambasadorium būtent Tokijoje. Be abejo, atstumas yra didžiulis tarp Indonezijos ir Tokijoje, bet ambasadoris jau seka šitą bylą ilgesnį laiką, būtent palaiko kontaktus, padeda užmėgsti mums ryšį. Na, iššūkis yra tas, kad ir kitos ES valstybės, būtent su Indonezija, turi tą patį čia problemą, kad visgi sutarčių sudarimus šiai dienai dar ne vienai valstybė ES nepavyko su Indonezija. Ne vienai? Ne vienai. Tai mes tiesiog turime būti labai sąmoningi ir tų galimybių ir to greičio. Be abejo, tos pastangos yra dedamos jo ieškoma ir politinio palaikymo, ir kitų valstybių, ir be abejo, na, užmezgimas ryšio su valdžios institucijom tiesiog, aš kaip ministrė, mėginu ir pati kalbėti, ne tik tai būtent ekspertų lygmenį, na, kad tie procesai be abejo judėtų. Ar keičia kaip nors padėti tai, jog jis bijo dėl savo gyvybės? Ar tai yra koks nors veiksnys, kuris gali padėti paspartinti tos dalykus? Na, iš esmės, kadangi tai yra dvišalis sutarimas, na, tai visgi reikia politinės atvalios iš dviejų pusės ir be abejo teisinio sutarimo. Tie pagrindai, kodėl nuteistieji, būtent mūsų piliečiai, kreipiasi dėl perkelimo pas mus, na, yra labai skirtingi, kai kurie be abejo yra nepatenkinti tom sąlygom, kurios kai kuriuose valstybėse tikrai yra labai blogos, kai kurie kreipiasi dėl labai elementarios priežasties, tai yra palaikymas su artimaisiais, netgi Lietuvoje, jeigu mes žiūrėtume, tai žmonės, kurie gauna laisvės atėmimo bausmes, jie yra skirstomi pagal vieną iš kriterijų, tai yra, kad arčiau būtų šeimos, artimųjų, kad galėtų palaikyti tos ryšius, kas yra labai svarbu. Na ir be abejo, šitie pagrindai, na, kokie jie bebūtų Lietuvai, tai nėra kriterijus, mes visus piliečius be abejo vertinam ir norime susigražinti, jeigu tik jie išreiškia tokį norą, nes tai yra Lietuvos be abejo pareiga. Kitas irgi įdomus momentas apie patį Mindaugą, jis ne vieną kartą buvo teistas Lietuvoje ir yra tokia moralinė dilema, kurią aš sulaukiau kaip autorius iš žmonių, tai gal tegul jis ir lieko toje Indonezijoje, jeigu negerbė Lietuvos įstatymų, kodėl reikėtų jį susigražinti? Ką jūs manote, ar jis vertas yra tokio žingsnio iš Lietuvos pusės? Tai šiuo atveju reikia suprasti, kad mes kalbame apie asmens perimumą Lietuvon, kad jis čia atliktų bausmę. Mes neprezumuojam ir nekvestinuojam dabar teismo sprendimo teisėtumo. Mes nekalbam apie pačios bausmės atlikimą. Mes kalbam, kurioje valstybėje asmuo turėtų atlikti tą bausmę. Tai, ką jūs paminėjote, čia turbūt platesnio konteksto klausimas, tai yra, ar vis dar mūsų visuomenė mato nuteistuosius kaip tuos, kurie turėtų būti ne tik pribota laisvė, bet ir tie, kurie turėtų galbūt netgi nežmogiškom sąlygom būti laikoma. Tai čia esminė prielaida, kad mes pakeistume tą požiūrį, kad visgi visų pirma jie ten negyveno atlieka bausmę. Ir mūsų infrastruktūra, kuri yra Sovietų sąjungoje menanti, iš esmės yra sukurta tam, kad jie gyventų būriuose. Tai yra ne tam, kad atliktų bausmę ir mes galėtume su jais dirbti. Nes asmuo, kuris patenka, tarkim, į patalpą, kur gyvena keli arba keliasdešimt asmenų nuteistųjų, na, be abejo, jie iš esmės sukuria naujus ryšius, jie galbūt inicijuoja naujas nusikalstamas veikas vėliau išėję,
Jeigu mes tikrai eisime prie vakarietiško standarto, tai yra kamerinio tipo patalpos ir visuomenės požiūrės galbūt keisės, nes mes tikrai akcentuosim turinį, kad mes dirbom su tai žmonėm, na, kad išėję iš įkalinimo įstaigos jas nebegrįžtų. Kitaip tariant, galima kalinius ugdyti ir tokį požiūrį norima įdiegti visuomenėje, kad jisai būtų stipresnis. Teisingai išgirdau? Na, tai yra visų pirma bausmių vykdymo kodekso trečiojo straipsnio priedermė, kuris sako, kad visgi na, turime sudaryti tokias bausmių atlikimo sąlygas, kad asmuo atlikęs bausmę nebegrįžtų ir savo tikslų siektų teisėtom priemonėm. Kaip mes matom pagal skaičių asmenų, kurie grįžta į kalinimo įstaigas, na, dėja su šita funkcija mes dar nesusitvarkoma, bet yra labai akivaizdi kryptis, kur mes turime judėti. Kalbant apie santykius su Indonezija, kokie dabar galėtų būti tolimesni žingsniai, ar tiesiog taip ir lauksime, kol jie kažkada atsakys? Na, be abejo, pagrindinės kanalas yra diplomatinis, tai yra tų ryšių palaikymus ir be abejo šito klausimus kelimus visose tarptautiniuose formatuose. Tai yra, jeigu mes akcentuojame ir europiniuose susitikimuose, ieškom sąjungų europinių, šitas procesas galėtų judėti greičiau, bet be abejo greitas suvokiamas mums Europos Sąjungos viduje su trečiosiom valstybėm yra labai relatyvus dalykas. Iš jūsų pokalbio girdėjau keletą kartų diplomatai. Kodėl Teisingumo ministerija imasi lyderystės šiuo klausimu, o ne pavyzdžiui užsienio reikalų ministerija? Tai yra būtent bendradarbiavimas dviejų ministerijų. Mes negalėtume atskirai tiek na, užsienio reikalų ministerija būtų žymiai sudėtingiau, nes dažnai klausimai, kurie yra susiję su laisvės atėmimo bausme, be abejo, yra tiesiog siejami su Teisingumo ministerija. Tai yra būtent tas dalykas, kur mes kartu dirbdami siekime bendrų tikslų, yra labai pagirtinas ir aš manau, tas bendradarbiavimas tikrai iš esmės neša naudą Lietuvos piliečiams. Na ir kalbant apie kitus užsienyje kalinčius lietuvius, kaip suprantu, didžiausia problema yra su tais, kurie kali už Europos Sąjungos ribų, nes nėra bendradarbiavimo sutarčių. Jūs paminėjote Keniją, berods yra dar Uganda, Tanzanija. Kokia yra padėtis ir kokiose šalyse kali mūsų piliečiai? Tai iššūkiai yra analogiški, tos valstybės, kur mes neturime dvišalės sutarties arba tarptautinės sutarties, kurią galima vadovautis, na, kaip pavyzdys, ne tik Europos Sąjungo mes galime vykdyti perimą ekstradiciją, bet pavyzdys su Rusija, Baltarusija, mes turime dvišalės sutartis ir mes galime perimti ir ten iššūkių mes neturime. Problema yra, na, kaip pavyzdys Uganda, kur mes irgi turime Lietuvos pilietį, kuris yra įkalintas, na ir dėja šiai dienai negalime tiesiog perimti jo, nes nėra tos dvišalės sutarties, yra būtent tiek tie procesai inicijuoti, bet be abejo, greitas, kaip mes suvokiam, kaip greit valstybė atsako į mūsų pasiūlymus, kaip greit reaguoja į mūsų pasiūlymus netgi susitikti, na, yra relatyvus, tai būtent, kadangi jau kalbėjau su ambasadorium Egipte, tai būtent jis tarpininkavo mums ieškant būtent susitikimo tiek su Teisingumo ministru, tiek ieškant susitikimo su valstybės institucijom, akcentuojant, kad tai yra mums labai svarbu. Ačiū Jums už pokalbį, tai buvo Teisingumo ministrė Evelina Dobrovolska, čia Lukrecijus Tubys, portalas 15 min, kalbėjome apie užsienyje kalinčius lietuvius, apie Emilijos Seleckaitės bylą, apie Mindaugo Veriko bylą ir apie kitus užsienyje kalinčius lietuvius, ne Europos Sąjungoje, o tolimiau nuo Lietuvos ir apie iššūkius susijusius su jų grįžimu į Lietuvą.